Gyventojai patys tvarkantys savo buityje susidarančias nuotekas turi užtikrinti, kad į aplinką jos patektų tik tinkamai išvalytos. Jie privalo rūpintis individualių biologinio nuotekų valymo įrenginių priežiūra, atkreipti dėmesį į tai, kokias buitinės chemijos priemonės ir kiek jų naudoja. Mažiau rūpešių kiltų prisijungus prie centralizuotų vandens tiekimo ir nuotekų šalinimo tinklų. Kodėl žmonės nenori jungtis prie jų? Keletas tokių priežasčių galėčiau išskirti iš praktikos. Tai na, vienas dalykas, kada gyventojai apsigyvena anksčiau negu nutiesiama infrastruktūra. Na, ta prasme, jie tuomet jau būna investavę pinigus į savo privačius tuos tvarkymo įrenginius. Kita priežastis yra įvardyjama kaip na, lėšų trūkumas, nes vis tiek dalį darbų, ypač darbai reikalingi savo sklype, jų negali atlikti vandens tiekimo įmonės. Tai turi padaryti patys vartotojai savo lėšomis. Ir būtent dėl to na, akcentuojama, kad tai yra didelės sąnaudos gyventojams ir jie to negali sau leisti. Žinoma, ne paskutinėje vietoje yra geriamo vandens tiekėjų ir nuotekų tvarkytojų paslaugos, kainos už paslaugas. Ta prasme, jos skiriasi labai na, pakankamai ženkliam diapazone ir yra nuo mūsų duomenimis nuo euro 25 iki beveik 3,5 euro už vieną kubinį metrą. Na, vartotojai, kurie turi savo įrenginius, jiem atrodo, ta kaina yra per didelė. Na, taip pat, ne taip galbūt dažnai, bet taip pat yra pasitaikanti priežastis, kad na, yra tikrai žmonių gyvenančių senos statybos namuose, kuriuose nėra infrastruktūros, ta prasme, nėra sanmazgų, nėra kriauklių įrengta ir na, tokiu atveju jam ir nėra tokio kaip ir pagrindo prisijungti prie, nes jis neturi ką prijungti prie tinklų. Ką daryti siekiant, kad vartotojai mažiau terštų aplinką? Du dalykai yra labai svarbus, tai aiškinti ir mokyti vartotoją, kad terždamas jisai blogina savo kokybę gyvenimo ir nepalieka jokios alternatyvos ateičiai, vaikams, anūkams nepalieka. Tai čia pirmiausia edukacinė veikla, iš tikrųjų švietimas gyventojų padėtų. Tai čia ilgalaikiai perspektyvoje galbūt tai duotų naudą, bet iš esmės tai griežtinti kontrolę. Griežtinti kontrolę ir taip kaip įstatymas mūsų naujas geriamo vandens ir nuotekų tvarkymo įstatymas reikalauja, tai yra labai aiški nuostata teršėjas moka. Tai vadinasi, mes turėtume geriamo vandens tiekimo įmonės kartu su aplinkos apsaugos agentūromis, žinoma, griežtinti ir norminius aktus ir griežtinti kontrolę. Šiuo metu Lietuvoje yra itin daug vandens tiekimų ir nuotekų šalinimų užsimančių įmonių, tačiau mažesnių tokių įmonių inventorius yra nusidėvėjęs, o paslaugų kainos gyventojams didelės. Manoma, kad apjungus tokias įmonės vandens paslaugų sektorius taptų savarankišku ir sugebėtų veikti be ES paramos. Na, mūsų tai planai šiuo atveju yra, kad dabar išanalizuoti na, tas visas galimybės stambinimo, kad jos būtų parinkti tokius variantus, kad jie būtų patys efektyviausi. Sakykime, ten, na, galbūt kokiu teritoriniu principu, kokio stambumo, kad būtų tas lėšų naudojimas pats efektyviausias kainas, sakykime, irgi galėtų būti mažiausias. Tai čia šiuo atžvilgiu, na, planuojama tokia kaip analizė, tyrimas, studija, sakykime, ir po jos tada jau būtų siūlomi atitinkami teisės aktų pakeitimai, nutikimasi, kad taip. Tie projektai būtų pasiūlyti 18 metų maždaug viduryje. Manoma, kad stambios įmonės bus pajėgios tinkamai gyvendinti geriamojo vandens tiekimo ir nuotekų tvarkymo įstatymo nuostatas, pagal kurias geriamojo vandens tiekėjas ir nuotekų tvarkytojas privalo pasiūlyti gyventojui sudaryti sutartį dėl nuotekų ar nuotekų dumblo išvežimo paslaugų teikimo. Kai įmonės galės pasiūlyti patrauklią kainą už paslaugas, daugiau gyventojų norės tapti šių paslaugų vartotojais. Be to, stambios įmonės turės daugiau galimybių vykdyti paslaugų plėtrą, todėl mažės individualiai tvarkančiųjų nuotekas, o tuo pačiu džiaugsimės ir švaresnę aplinką.